dar kartą konstatuojame, kad tų lėšų yra, įstatymai yra, juos galbūt tik papildyti, bet instrumentų daug, bet dėja nėra bendros koordinacijos, bendro požiūrio. Ir čia manyčiau, kad galėtų būti įsteigta institucija, kaip pavyzdžiui, vaikų teisės apsaugos inspekcija, kuri galėtų ir padėti savivaldai, ir teikti metodologinę pagalbą, bet tuo pačiu ir kontroliuoti. Nes dabar matome visišką atsakomybę.